Radvilėnų plente esančiose senosiose žydų kapinėse jau kuris laikas boluoja tušti buteliai. Styro kalnai šiukšlių ir maisto likučių. Specialistų vertinimu, 19 amžiuje gaminti paminklai ne tik yra puikiai išsilaikę, bet ir privalo būti įtraukti į kultūrinių vertybių registrą. Anaip tol, šiandien amžinojo poilsio vietos ramybė drumšė tik jaunimėlis, nevengiantis naktinių orgijų ir atuotų pasimatymų dienomis. Lietuvos žydų bendruomenės atstovai tikina jau 28 metus varstantis mūsų šalies bei užsienio institucijų duris ir prašantis gelbėti seniausias Lietuvos kapines, tačiau pagalbos esą nesulaukia. Žydų bendruomenė nuo 90 metų skatina savivaldybę ir vyriausybę užsiimti iš to klausimu. Praėjo 28 metai. Mes esame maža žydų bendruomenė, mūsų 5000 žmonių, bet aš manau, kad vieną dieną ir mes net ir tokia maža bendruomenė, parodysim, ką galima padaryti šitoje vietoje. Prieš mėnesį Kaune esančiomis kapinėmis pasibaisėjus Amerikos specialiajam pasiuntiniui Gregui Rykmanui, šiandien poilsio vietą aplankė ir Amerikos ambasados patarėjas politikos klausimais Timotis O'Connoras. Aukštas Jungtinių Amerikos valstijų pareigūnas priminė Lietuvai su valstijomis pasirašytą sutartį, kurią mūsų šalis įsipareigoja prižiūrėti kultūros paveldo sąrašus įtrauktus objektus, tarp jų ir žydų kapinės. Amerikos ambasados pareigūnas prakalbo ir apie finansinę paramą, kurią galėtų suteikti Jungtinės Amerikos valstijos, tačiau iniciatyvos esą turėtume imtis mes. Where the money will come from, we don't know. I think that there are... Iš kur ateis pinigai, mes nežinome. Aš manau, kad yra žmonių Amerikoje, ar tai būtų valdžia ir privatus asmenys, kurie norėtų padėti. Yra labai daug amerikiečių, kurių tėvai ar seneliai yra kilę iš Kauno. Jie labai suinteresuoti, kad kapinės būtų atstatytos taip, kaip jos turėtų atrodyti. Vyriausybės atstovas ir premjero patarėjas Vilius Kavaliauskas teigia, jau turys konkretų veiklos planą. Pirmiausia, kapines reikia sutvarkyti, vėliau restauruoti pačius paminklus. Tačiau iškuopti šiukšles ir apsaugoti nuo vandalų privalo ne kas kitas, o Kauno valdžia. Aš manau, kad čia reikia daryti nedelsiant. Mums reikia parodyti, kad mes turim ketinimus gerus. Sakau, tą sutvarkyti, tai čia galėtų šiek tiek miestas pradėti nors ir rytoj. Ir škis nors ir rytoj paprasčiausias dalykas atsiųs porą žmonių ir kad jie pradėtų kirsti kažkokius krūmus arba ten rinktušius butelius. Miesto vadovai sutinka tvarkyti žydų kapines, tačiau kad darbai pajudėtų, esą reikia įkurti darbo grupę. Tai mes dabar žiūrėsime, ar vyriausybė valstybės mastu sudarys darbo grupę, ar nesudarys darbo grupės, ar tik tai bus bandoma tik tai pasirodyti, kaip viskas yra gražu, čia jūs patvarkykite, lapus nuimkite, to neužtenka. Nes yra iš esmės reikia sudaryti darbo grupę ir jeigu amerikiečiai pasisiūlė ieškoti galimybių gauti finansinės paramos, tai dabar būtų nusikaltimas nesudaryti darbo grupės. Žydų kapinėse amžinojo poilsio atgulė ir Lietuvai nusipelnę žmonės. Kuklus antkapis byloja, kad čia palaidotas Lietuvos estrados pradininkas Danielius Dolskis. Deja, kol valdžios olimpe sėdintis valdininkai derasi, kas už ką atsakingas, ant antrą šimtmetį skaičiuojančių paminklų šiandien klijuojamos alkoholio reklamos etiketės. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.